11 val. Ryto, aš jau sveikinuosi nebe vienas, su manim studijoje sėdi Giedrius ir Raurimas Golden Parazyth mūsų studijoje. Bum, bum, karabum. Žiūrėkite, mėly klausytojai, šiandien yra sveikinimosi diena tarptautinė, tai galim visi. Labą dieną, labas rytas, labas vakaras, labą dieną. Va, jo. Šiandien kaip tik mačiau kalendorių, kad yra šita diena. Tai jūs galėsit dar po to dieną ateiti ir vakare pas mus pasisveikinti. Jo, nes kadangi tokia diena, tai reikia tada. Kaip laikotės? Gerai, puikiai, nuostabiai, šauniai, fantastiškai, nebelyja ir yra šalta, tai labai gerai. Nepatinka, kai šalta yra? Ne, nepatinka, kai lyja Lietuvoje 360 dienų, tik 5 būna šalta, tai tiesiog. Jūs, man atrodo, minėjot, kad dabar toksai gan darbingas laikotarpis pas jūs yra, taip, ne? Taip, nes pas normalius profesionalus, kurie užsiema savo veiklą, visą laiką yra darbingas laikotarpis, net kai ilsisi, jie ilsisi iš tikrųjų labai darbingai, tarsi atsidavę ilsisi. Ilsisi tam, kad galėtų vėliau dirbti. Taip, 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 taip. O čia šiaip, aišku, iš karto off-topic nueisim, bet yra pas dažniausiai muzikantus, pavyzdžiui, būna kažkoks toksai laikotarpis, kai būna, sako, nu, man atostogos, vasara, nežinau, kažkada. Manau, po kiekvieno didesnio įvykio, tarkim, mūsų grupės gyvenime visą laiką būtinai reikia pasidaryti tą. Jo, nes viską išsikrauni kažkaip tais, juk kaip ir žmonės nedaro kažkokių tai dalykų didelių savo gyvenime, kur padarai kažką smarkiai ir po to nedarai iš karto. Pavyzdžiui, nesimyli žmonės iš karto taip greitai po kelių minučių, nes dėl to reikia pailsėti. Tai va, čia lygiai tas pats, kai labai išsikrauni, reikia pailsėti, bet ką, manau, tai darant. Super. Kaip gimė jūsų vardas Golden Parazyth? Aš laik galvojau, nes man tas kažkaip vien grupė pradžioj įsiminiu ne dėl dainų, bet dėl pavadinimo, nes tas buvo toksai kažkaip, nu, žiauriai geras, jis žiauriai kečiai yra ir žiauriai toksai tai smagus. Tai va, tai jis gimė labai senai, ten nieks jau nebeatsimena, bet iš tikrųjų jis dėl to taip ir liko, spėjau, kad va, pats paminėjo jo gerasias savybės, tai yra dėl to, kad įvedus į Google daugiau nieko neišmeta apart mūsų, tai yra jau gerai. jo, o visa kita tai tiesiog, visą laiką mėgstu pabrėžti, kad Golden Parazyth prancūzai tarė labai gražiai jį, tai ir kažkaip visi neklausinėja per nelik daug, jis tiesiog pat yra skambus, kažkaip visai gerai, ir man patinka, jis turi dvi pusės, jis yra tamsėje ir šviesėje, tai yra Golden, tai lyg tai tas, kuo mes susisiekiam kažkoks, o tas jau parazitai, tai yra kokie esam tokie. Iš tikrųjų. Kokie esam iš tikrųjų, jo. Tai tikrai veidai, žinai. Jo, tai va. Nes jūs pateisykite, jeigu suklysiu, koncertuojat nuo 2006 metų. Taip, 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 tai aš pradėjau vienas, Aurimas 2009 prisijungia, tai vat su Aurimu dabar kiek čia 8 metų esam koncertuojam. Tai jau rimtai. Kai jūs susimąstom, tada išsigastam, bet nu, taip jau yra, Depešai 30 metų koncertuoja, netgi daugiau truputėlį, tu pagalvoji, kad iš vis čia yra toks nu, kosmosas, kaip tada jaustis, tai pagalvoji, tas 10 metų 11, tai taip, nu, dar gal sakykime visai pusė velnio. Natūralu, kad per tos metus labai daug nemažai pasiekėte ir čia aš buvau atsidaręs prieš tai dar vakar pasižiūrėti, tokius jūsų didžiausius, tarkim, kur esat koncertavę ir ten buvo, na, bent jūsų puslapiai parašyta, kad katedra vienas buvo iš tokių didesnių. Jo. Jūs Lana Del Rey apšildyt? Jo. O galės su ją pašnekėti kažkiek ar ne? Jis tiesiog praėjo backstage, bet žinai, čia yra tokie, kad, pavyzdžiui, kai Hurts apšildėm, tai ten buvo tas susitikimai, kur irgi ten planuoja vadybininkai mūsų ir jų, ir tada susitinki ten pasišneki, bet sakau, čia tokie, jeigu tai vadin susitikimu, tai labai jokinga, žinai, bet nu taip, tai yra susitikimai su didžiausias. Jo, Lana. Aš gal labiau prisimenu iš to, sakau, kai Aurimo spėjus tokia buvo pirma auditorija tenais didžiulė, ir mes atėjome su sakymša arena, ir jie visi suklikė te paaugliai, nes galvo, kad Lana jau atėjo. Tai mums tiesiog plaukai pasistojo, nes iš tikrųjų buvo toks katastrofiškai didžiulis. Bet Hurts, tai kalbant apie Hurts, jis tarp kitų visai neblogai apie jūs buvo yra pasisankęs, kiek jie sugirdėjo. Jo, jie vieną mūsų kūrinį pagyrė, tada ir tai buvo labai wow. Ne, iš tikrųjų fainai, viskas fainai. Mes tada važiavom per visas tris arenas, papalti šalinius, laimėjom ten tą, jie išsirinko mus kaip apšildančią grupę. Tai va. O yra buvo toks vienas renginys, kur tikrai žinot, kad va čia tai jau buvo mūsų wow, tikrai didžiausias pasiekimas. Ar ne tai, kad pasiekimas, jeigu šnekant apie emocijas, tai buvo Spartakiada toks festivalis ir po to festivalio atsikėliau aš ryte ir ėjau per žmonės ir visi vadina mane nuo Fredžio Merkurio ir Michael Jacksono. Tai buvo tikrai jaučiausi kaip žvaigždė. Festivalis nebuvo pas didžiausias, bet atsikėlus buvo visi kažkaip euforijai buvo nuo mūsų pasirodymo. Tai va, čia, ten buvo jo toks šūvis. Nu, toks, man atrodo, vienas tokių mums įsimintiniausių. Jo, tai aišku buvo visą laiką. Kiekvieną kartą, nežinau, man dabar ir po paskutinio koncerto pačios geriausios emocijos visą laiką pasisėmėm vis kažko ir Ir kiekvienas geras koncertas yra savotiškai įsimintinas ir jo. Tai va. O jūs festivaliuose būnat čia, jūs esat viena iš tų grupių, kur dar po to nakvoja festivalį ar kaip būna? Ne, tai įvairiai, jeigu tu dar lauki kažkokių atlikėjų ar šiaip, jeigu geras vibe vadinamas, tai be abejo, kad vis laiką fainai, bet būna, aš labai džiaugiuosi, kad iš kurių festivalius turi pabėgęs, nes po to ten atvažiuodavo ir būdavo kažkokių ten iš vis ten muštinių ar kažko, tai kartais labai reikia nuojautą pasikliautis. Bet būna tas vibe'as, kad važiuoja į festivalį pagrojo ir žiūrėjau, nu, fain,
velnės, kaip viskas čia faino, aš tikrai pasikeisiu. Faktas, čia būdavo ir daugybė. Gal tiesiog šiaip dabar truputėlį, kaip ir muzika mūsų yra pasikeitus iš to tokio, vadinkim, klubinės į tokią truputėlį koncertinę, taip natūraliai gaunasi, kad taip ir man, nu, nebėra taip jau įdomu važiuoti, pavyzdžiui, kažkokius vienos rūšės muzikos festivalius, nes matyt su amžium, kai tu girdi vis daugiau muzikos, jie groji, noris automatiškai jos įvairesnės ir tada ieškai įdomesnių sprendimų ir taip toliau. Tai va, tai čia toks galbūt ir pasikeitimas yra, bet šiaip be abejo, jeigu vaibas geras, tai faktas. Mes praeitą savaitę kalbėjom su Pauliu Linčium, jisai yra vienas iš kablio organizatorių didžėjų, jisai kaip tik praeitą savaitgalį buvo Rothead'as atvažiavęs, nu čia vienas iš didžiausių. Čia kur buvo labirintas, gal čia, ten mačiau, kad labai geras vaib buvo. Ir ta prasme, mes šiek tiek irgi kalbėjom per Rothead'ą, jis pats kaip didžėjus yra tiesiog, wow, išnešė visus, žiūri, ilgai groja ir panašiai, bet kiek supratau, dažniausiai tokio lygio didžėjai jie nepasilieka, pas juos yra, važiavau, pagrojau ir išvažiavau. Tu nori save ištaškyti. Mes iš tikrųjų buvom daugybėje šaukėjų su festivaliu ir užsienį. Ir tikrai kai kurios grupės jau lyderiai nueina megoti, kokį būgnininką sutinki afteryje bare, kur nors, kuris, žinai, ten kreivas visas, bet jis kažkaip matyt yra kitoks, bet šiaip visi jo, iš tikrųjų, nu jeigu tu turuoji, nu vien lėktuvai ir kelionės jau yra ką paveikti su bagažu ir jaunintis, o čia dar jeigu iš viso yra dar vakarėlis po koncerto, tai tada reikia būti geležinės sveikatos, kaip sako. Arba daug redbulio gerti. Arba daug redbulio ir pakilti dangų tada. Taip. Jūsų koncertas bažnyčiai jau šį sekmadienį. Taip, džiaugiamės, kad jie bus vienas po kito ir čia vėlgi yra toks dalykas, kad 6 valandą vienas koncertas, 8 kitas. Ir nes čia žmonės taip labai norėjo jūsų bilietų, kad viską išpirko. Jo, kad viską išpirko ir tada gaunasi taip, kad čia mums ir patiem jie padarė tokį iššūkį, nes tai bus pirmas kartas mūsų istorijoje, kai mes taip darysim. 2 koncertai iš eilės. Okay, nu, čia, nes daro ten pavyzdžiui vienas kažkokį popietį, galbūt kitas galbūt vakarop, o dabar bus maždaug 45 minutės pertraukos tarp koncertų, tai pasižiūrėsim, kaip tai įvyks. Apskritai koncertavimas bažnyčioje, ar yra tekę būti? Ne, ar yra tekę būti bažnyčioje? Ne. Ja. Tai mes vakar nuėjom su Aurimu, nuvedė mane Aurimas parodyti, nes jis jau buvo buvęs, aš tai nebuvau buvęs iš viso Kotrinos bažnyčioje, nes tiesiog nebuvo progos. Tai va, tai iš tikrųjų, nu, nuostabi erdvė, jinai kažkaip iš nuotraukos atrodo daug didesnė, o jinai iš tikrųjų yra labai jauki, labai faina akustika, graži scena, yra ten apšvietimą galima puikiai padaryti, padarysim gerą garsą, nu, man atrodo bus wow. Prisiminsim. Bus labai rimtas koncertas. Jo, bet manau, kad tikrai bus įsimintinas vakaras, nes galvojau, kaip čia tai bažnyčiai reikės viską daryti, bet ten puikiai reikės viską daryti, man atrodo, tiesiog, nes ten tiesiog pati aplinka tai iššaukia. O skiriasi kažkiek, pavyzdžiui, ta jūsų programa koncertinė, ką jūs ruošia, tarkim, bažnyčiai, ar ką jūs ruoštumėt? Tarkim, radikaliai, nes mes penktadienį grojom Kaune, tai visiškai buvo visiškai kiti, pirmas dalykas. Net ir kūrinius, kurie yra aktyvesni, mes grosim ramiau, nes be abejo, tai yra bažnyčia ir visai kitoks, negali daryti to, ką darai klube ar kitoje erdvėje, nes viskas tiesiog bus reveryje ir nu, neįmanoma bus nieko. Tai va, tai ir skirsis dainų selekcija, parinkom kitokias dainas. Ne, bet ne, radikaliai gal nepasakyčiau, nu, bus dalis jo. Kūrinių, kuriuos jau atlikom jo, tai tiesiog, jo, šiek tiek skirsis, šiek tiek ramiau viską pažiūrim, bet šiaip bendram kontekste mes jo, taip dabar dainos bus, kai kurios tas pačios kartosis, bet jos bus visiškai kitaip pateiktos, sakykim, kitokiu biškiu kampu. Jo. Bet galima bus vis tiek išsidaškyti. Na, aš dabar mėgstu. Sieliškai viduje išsidaškyti. Vat būtent. Viduje... Žinai, aš visą laiką pabrėžiu prieš kai kurios koncertus, kad tai yra tiesiog, tu turi atsisėsti, atsipalaiduoti ir klausytis muzikos, jeigu tu jau atėjai. O, žinai, kartais, vat, čia parašė, vat, žmogus po penktadienio koncerto, kad žiauriai faina muzika, viskas gerai, bet gal biški ta vieta, nes kai yra rami muzika, vis tiek bus daug legančių, daug šnekančių, klube yra laus, ar ne, ten dar kažko, gali nusipirti gėrimų, tai vis tiek yra kitoks jausmas, o va čia bus visiškai, žmogus sėdi ir mėgaujasi muzika, nepatinka, galite atsistoti ir išeiti, čia ne... Čia kaip orkestras vos ne jau gaunasi. Jo, ir tada matai viskas va taip kitaip, tai va. Ta pati dainuojamoji poezija, man atrodo, kad su kažkaip irgi nekartai klausęs, jie tarkim ir bažnyčioje, nu, kaip nekartą, 2 kartus. Nu, tai nekartą. Jie ir nekartą, jo, bet buvo, wow, nes tu kažkaip sėdi ir tave pagauna, vien tik tai tas garsas ir visas tas vaibas, tu tiesiai kitaip net tenai užėjęs tuo metu. Taip. Tai žodžiu, laukia labai rimtas koncertas, bet norėjau dar paklausti vieną tokį reikalą, yra kokia nors vieta jūs... Milijonai jau vietų koncertavo, taip. Bažnyčios, Europa, visur. Yra dar vienas toksai spotas, kur galvojat, nu velnės, va čia tikrai žiauriai norim. Tarkim, New York'e tam big šitam... Ai, čia, čia jo, galite jau svajot visiškai. Ai, apie Vemblio stadioną kažkas išneikėjo kažkada ten, kad reikia sufeikinti ir padaryti Vemblio stadionį. Iš tikrųjų, atgalvėm brazim Vemblio stadionį ir tada žiūrėti, kas bus iš to. Ar žmonės tiesiog nusivirs, nes kas čia bus, žinai, ir tada toks gausis. Bet aš nežinau, ar tu turėjau, ar mes turėjusios bokštą, kur nežinau, paukščių tokie. Nežinau, šiaip, vat, kaip buvom šią vasarą Estijoje festivalį labai įdomioj vietoj. Šiaip galvoju, kokiam gamtos kampelį įspūdingą. Ai, mes grojom, va čia, va šitoj vietoj. Jo,
jo, grojom prieš eismus, toks buvo vandens telkinukas. Ten liktai kažkokia kūdra pelkė ar kažkas ir sena už, mus nuo žmonių skiria tokia, kaip, nežinau, akis vandens, vadinkim taip, jas užvietė labai gražiai, mes grojom 12 nakties ir, nu, taip visiška magija jo. Miškas, tokia įkalnė, žmonės sėdė ten toliau, mes grojom, nu, tarsime, wow. Prie jūros visą laiką žiauriai gerai yra, ant jūros krantų iš viso, nu, tiesiog pasaka, tai va, tai nežinau, jo, kažkur gamtojo gamtos, tai mes čia per visą žemę turim. Jo, nes tu ypatingų statinių be abejo yra, bet, nu, tai dabar čia, kad apie kažkokią operą ten svajosiu, gruot kažkur, tai gal ne, bet tiesiog, jo, kartais ta vat gamta ir užtenka tos magijos, kad visiškai, nu, atsiskleistų muzika ir visą kitą. Jeigu rengtumėt festivalį miške ar labiau pievoje, didžiuliai? Tai ir ten, ir ten. Jo, jo, šalia, taip sakant. Bet miškas visą laiką, jis priduoda magijos, tu dairaisi šešėliai, naktis, medžiai, visai kitaip. Pieva, tai matysi, tiesiog tamsas pėjų, tai gal miške daryčiau. Miške. Miške labai faino apšitimą. Jo, taip, viskas, kai atsispindi, būna taip, wow. Bet manau, kad vis tiek, jeigu ir gautosi, tarkim, pakviestų jūs Trumpas, nu, gal ne Trumpas, nežinau, kas ten kviečia, bet pakviestų. Sekantis. Jo. Pakviestų jav šitą hipdą sudaidot, taigi sudainuotumėt vis tiek. Ne, tai aišku, tai be problemų. Savo teiko galdinai padaryto. Bičiuliai, čia vienas iš naujų jūsų kūrinių Open Windows. Taip, labai šaunus šviesus kūrinys ir man atrodo dabar dar toks sakykim, kad yra rytas, daugiau mažiau 11, kažkas gal tik dabar prabūdo, tai man atrodo puikiai tiks. Čia ta šviesioji Golden Parazyth pusė, ta energija, nes mes vadiname kaip melancholiniai šiaip esam labiau. Tokie atlikėjai, kurie truputėlį gal ramesnė muzika, o čia tokia ta šviesioji mūsų pusė iš tikrųjų. Beje, kūrinys irgi sukurtas Nidoj, kažkada su Aurimu buvom pasidarę Nidos meno kolonijos stovyklą ten kelių savaičių, kūrėm muziką ir čia yra iš tų laikų atkeliavęs, matyt, Nidoj kas gimsta turi kažkaip šviesų matyt, tai va čia yra toks kūrinys. Yes, po trumpos muzikos, nes pertraukos grįžtam ir sužaisim radio duelį su Golden Parazitais. Grįžtame į studiją su Golden Parazitais, kaip laikotės? Gerai, vis dar gerai. Vis dar gerai, nu tai ačiū Dievui, kad po 10 minučių dar normaliai viskas. Taip. Tikiuosi, kad po radio duelio bus blogiau. A, tikiuosi ir aš. Čia, žinokit, turim tokį žaidimą, kur taisyklės labai paprastos, jums ryte reikės atsakyti, kas pirmesnis sako į klausimą. O kiek klausimų bus maždaug, kad žinot? Kiek? Tik tai 5 klausimų. Ai, tai viskas. Labai, tai labai žinok. Reikia man tiesiog leisti Aurimui kokius 3 atsakyt, kad aš durkas jis laimėtų, nes labai jaudinasi. Sakė, aš tau pasiduosiu. Nu, pabandu, žiūrėkim. Šiaip gerai pažįstat Europą, geografiją. Aš tai sakyčiau, kad taip vidutiniškai spėjau, kaip visi žmonės, žinom, kas gali užpulti, kas nespėjau, tai čia normalu tiesiog taip savyginos tokiais principais. Aš vėliavas visų šalių moku, atrodo, bent jau Europos, o tai va, jeigu iš vėliavų būtų, pasakyčiau. Žinau, kur norėčiau tos pagauti, tai manau, kad jau, tai visai, na, tai gerai, pabandom. Portugalijos sostinė. Lisabona. Lisabonkė. Nu gerai, Aurimui taškas. Taip. Sekundės dalį. Šitą tikrai žinosit, kuriai legendiniai lietuvių grupiai priklauso kūrinys, o aš taip myliu. Tai čia hiperbolė? Ir vėl jis sekundė. Ne, bet Aurimui, taškas, Aurimui. Nu, žinok, čia jau, man atrodo, taškas, abu. Gerai. Man pusė taško tada. Tu vienas su pusė. Kadangi kalbėjom šiek tiek apie festus, manau, kad jeigu šitą atsakysit, įvardinkit vieną lietuvišką elektroninės muzikos festivalį. Subinės. Viskas. Tai... O kodėl Subinės? Nes vienintelis gal ir lėjo. Nes Tundra nugrimis dar už maštį. Nu, Revolutionas dar yra, man atrodo, ten... Bet tenais gal ne visai. Nu, ten yra ir regio, bet, bet man atrodo, konceptualusis mūsų Subinės. Ten Subinės labiau, jo, manau, kad jo. Kalbant apie miškus ir festus, tai čia Subinės yra wow. Nueinant nuo elektroninės muzikos prie galbūt šiek tiek ties tokios estradinės labiau vestuvių galbūt. O, čia jau mano sritis. Ne. Įvardinkit vieną ryčio atsicino dainą. Melės laivas. O, velnės. Sakiau, matai. Aš tarpyt, kai važiavau, galvau šitas klausimas, tai žinok, melės laivas irgi sakyčiau, jeigu man užduotų, bet po to pažiūrėjau, dabar paguglinau, kiek jis turi daug dainų. Lietuvos dukra, melės laivas, melės vėjas yra. Melės vėjas netgi. 99 metų tarpkyt, gražuolė vasara. Jėzus, tu Marija. Bent 5, tai tikrai. O jūs tarpytko esate būdu šiaip vilniečiai ar ne? Ne. Aš grįno tokio kraujo. Aurimas yra vilnietis, o aš tai nesu vilnietis. Nu tai matyt, Aurimo irgi teks, kuriame Vilniaus rajone randasi televizijos bokštas. Grigiškėse, ne Grigiškėse. Ne, Karoliniškėse. Nieko, bet matau, tu ir stengiais, bet ir leidai man kažkaip laimėt. Dabar visi laimingi iš tikrųjų. Taip. Ir geras koncertas dabar bus nesusipykimus. Bičiuliai, jūsų koncertas jau šį sekmadienį, netgi du koncertai iš šilės. Galima jūsų abiejų koncertus iš šilės kažkaip nueiti jau dabar, ar nelabai jau, jau vieną galima, į kurį buvo sold out, o dabar dar į tą yra bilietų ir dar jų yra. Tai va, tai į pirmą, kuris vyks 18 valandą, tai dar galima. Jo. Dar gali nusipirkti, užsukite Facebook'ą, čia rasite papildomas koncertas Golden Parazyth šventos
Šventos Kotrynos bažnyčioje. O šiaip buvo tokia nuomonė, kad jau, vat, kai paskelbsim šitą eventą, iš karto biletai išeis visi labai staigiai. Ne, nebuvo, nes visą laiką nedrasu yra, mes šią vasarą darom botanikos sode, viską galvoju, kaip tai žmonės priims, kai tu, mes iš viso aurimo labai ilgai diskutavom, kaip išlysti iš klubų ir kaip reikės padaryti taip, kad žmonės ateitų į koncertus ir jie kažkaip kitaip tą muziką priimtų ir visą kitą, nes tai yra tikrai, nu, pokytis čia, sakykim, truputėlį, nes tu iš klubo persikeli į koncertinės erdves ir tada galvoju, kaip tai yra. Bet man atrodo, viskas yra gerai, botanikos sodas puikiai pavyko, iš tikrųjų vienas nuostabiausių koncertų spėjo ir šiaip vaibų ir mūsų gyvenimą, tada yra dabar, kur tai gal viskas taip ir turi būti ir eina ta pusė, kad mes iš tikrųjų Golden Parazyth nuo tos vadinkim klubinės pusės, jis persikelia į koncertinės erdves spėjo ir tai vyksta su grupe ir man atrodo, tai tiesiog organiškai gaunasi, tai va taip viskas, manau, kad jo. O ten mišių sekmadienį nebus kartais per jūsų koncertą? Bet dėja, man atrodo, ten nebebūna mišių, galėtų taip būti. Man atrodo, kad ne, nes ten išimti visi tik likę šventųjų skulptūros, bet visas smulkus rekvizitas išimtas yra, tai matyt, ten tiesiog yra koncertinė erdvė. Taip. Na tai žodžiu, jeigu sekmadienį planuojat nueiti ne tik pasimelsti, bet ir į koncertą, galite nueiti iš Šventosios Kotrynos bažnyčios. Nes koncertas irgi gali būti mišios, sakykime. Tai vat, toks vidinio tiesiog protrūkio. Galima du zuikius vienu šūviu nušauti. Ačiū jums, su mumis buvo Giedrius ir Aurimas Golden Parazyth. Ačiū jums, kad atvykot ir laukiame nuostabaus koncerto jau šį sekmadienį. Geros dienos, iki.